ir sodyboj, ir ant lauko, vėsus oras tyliai plaukia, neša srovę šalto vėjo, skelbia, kad ruduo atėjo. Plačios lankos nušienautos, vasaroje jo nupjauti, gumos nuo laukų pranyko, nei vienų pėdų neteliko. O tamsiam žaliam šile paukščių giesmės jau nutilę. Kai lauką banda gena, lakštutį nebeskardena. Gražios giesmės viturėlių nebešaukia artojėlių. Vis trumpesnės lieka dienos, dirbo išiaušės yra žienos. Voratinkliai laukus apstojo, rasos žnaibo basas kojas. O aušrelė giedrų rytą, gėlės nuo šalnų nuvyto. Kai pietus gervės skrenda ir padangiai skleidžia gandą, duokit rytą piemenėliui apsivilkti kailinėlius. Nors ir trumpos stojo dienos, ruduo džiaugiasi artojas. Kai javų pilna šalinė ir peludė ir galinė, o į ūgį siekia stogus, pasidžiaugti gerą progą. Nes ir medžiai, ir rugiai spindi žvilga smagiai. Smagu pasidairyti ir po šeiminystės rytį. Čia kopūstų galvos kietos, kotus vyrna iš vietos, virsta runkeliai geltoni, kaip alaus pilni uzbonai. Morkus griežčiai pašariniai ir svogūnų ilgos pinės, ir žavėja, ir vilioja, kiekvieną darb štartoja, kad iš triūsų sunkaus ilgo bus ir duonos, ir pavilgo. Taigi ruduo. Ruduo pro langą žvelgia vis tamsesnės dienos. Ir taip norisi šviesos ir šilumos. Nori, nenori, bet tenka vis daugiau laiko praleisti viduje, o saulės spindulėlis tik žyptelės pro langą ir taip pat pradingsta. Taigi pats metas pabūti kartu, tarti vienas kitam gerą žodį, nusišypsoti, būti geriems, padovanoti vienas kitam džiaugsmą. Tai sveiki, mieli sveteliai, susirinkę pavakaroti, pabūti, pasidalinti šypsenomis ir dovanoti vienas kitam gerumą. Na, o aš galvoju, kad aš irgi jau seniai buvau pas tetulytę, ko gero, leiksiu aš pas ją, pabendrausi mudvi. Seniai jau buvau, tai gal tamsta jau kaip sveikata, kaip gyveni. O taigi girdėjai, taigi Petrienės višta iš nežinai. Ir žinai, nu nežinišką. Tatulytė, o girdėjai, plunksnas tai rado pas antuose už tvarto. Tatulytė, o girdėjai, Zigmulis penktą pasivedė. Žinau, tetulytė, dedai tu laukia. Tetulytė atgirdėjai, taigi varikys jauniausiai iš miesto parlėkė, su mašina, žinau. Ali iš paskos, tas sakė, frantas, baltom kelniam. Nu, tai va, žodžiu, kas naujienas, tetulytė, matai, tetulytė. Nu, vaikeli, ir prisišnekėjai. Turbūt tu visą betygalą išvaikščiai, visokių nesąmonių prisiklausiai. Ei, geriau užsiemdyk ir rimtesnių darbų. Ai, tetulytė, jau taip sakai, geriau aš eisiu padainuosiu, tai jau ir pyko. Yeah.
po juoko, bet aš labai norėčiau pristatyti savo pačius mylimiausius draugus. Tai Kelmės kultūros centro mišus vokalinis ansamblis Vakarė, vadovė Genė Ačienė. Vėlionos kultūros centro vokalinis ansamblis Vėlionietis. Aš jau Vadovė Jadvyga Žemliauskienė. Pasvalio kultūros centro Pumpėnų skyriaus Jurgino kultūros namų mišrus ansamblis Jurgino žiedas ir vadovė Gėlė Mačiūnė. Kainų rajono Josvainių kultūros centro Pernaravos skyriaus Langakių mišrus ansamblis Langsva ir vadovas Zenonas Brazinskas. O taip pat Raseinių rajono kultūros centro Metygaloje moterų ansamblis Lelika, vadovė Vaida Putytė. Kadangi mūsų svetelį iš taip toli atvažiavo, net iš paties Pasvalio, ir pasodinu mes juos į patį kambutį, kaip žentus ir marčias, tai mes... O, kaip aš čia tai praleidau? Tikrai, čia va kažkokie tie garsai. Taip, taip, nepranešiau. Radviliškio rajono pociunėlių kultūros namų mišrus vokalinis ansamblis Jauda ir vadovė Genutė Vorienė. Į pasvališkius ir prašysim jau jų pačią pirmą dainelę mums padovanoti, o apie ką, tai net ir nežinau. Labą dieną visiems. Duoti mikrofoną. Pasvalio, kadangi mes nuo molę kraštą atvažiavom, taigi pagalvoju, čia toks gražus vakaras mamų dainos, tai aš iškepiau danytės pagal mamos receptą. Taigi noriu patyti paragauti pasvalėjų. Ačiū. Tikriausiai nieko labai jūsų pusvalėjų. Tai laukiam dainu. Mūsų daina bus rudens sapnas. Reparščiau. Mano pačio Thank you.
užmiršau pasakyti, gėlytė taigi yra mano tėvo antros kartos pusės ir iš mamos pusės. Pasidžiaugim čia, žinokit, iš tikrųjų tai tik tai saviškiai ir susirinko, bet apie visus kitus ir vėliau pasakysiu. Ai, jeigu dar pas Tetulytę pasirūkuosim. Tetulytė, ar girdėjai, Petrinės paskutinį karį pasimirė. Negirdėjai. Žinai, anksčiau tai būdavo laikai, kožnam kieme po 2-3 karvės, tik gaidžiai sugėda, bobikės tuoj laukos, karvikė myšt, nedaug dėlė, kuri pramėgoja. Tėdulytė, aš dar atsimenu, kai Lukošis pieną veždavo su padvada. Tai klausyk dabar, bet aš neatsimenu, kur tą pieną suvežė dėdavo, ateisi per uodavą, tėdulytė. Ei, buvo pieninė čia. Pas mūsų. Ir saperuodavo, elektras nebūdavo, tai jis su arkliais, kokį manežą, patinkydavo arklius tą manežą ir sukdavo, kur jis saperuodavo. Tai va, tai paskui jau tą grėtinę veždavo toliau ir atsengius. Ale, tai aš galvoju, tėtulytė, tai ten arkliai keli sukdavo. Tai visai būdavo, kiek jų atveždavo to pieną. Vieni čia su porą arklių, kiti su vienu arkliu, net su vienu nepasukdavo. Vyrai, kaip jūs galvojat, kiek arklys turi ten tų separatorinių galių? Du pakinkydavai, tris. Tai jeigu trys, tai jau dviekinė labai pirkšta. Aišku. Vazeniuks, mano tėva, pusbrulis iš Vodinas pusės. A prisimeni, buvo pas jūsų kaime pieninė? Buvo. O tai kokį pieną mėgai labiau saldo rūkštų? Aš rūkštų. O su arkliais teka joti? Ne. Nu, at neteka, tai tada padainuok. Brangioji mama, šiandien tau žodžius gražiausiu sakyti noriu, kad šį pasaulį aš matau, tik tau vienai dėkoju. Gėlių kiek į rankas man telpa, priskinsiu tau mėlogį, bet šito neužtenka, kiek man tu paukojai. Didžiausia duona, mamytė, tai mano meilė tau, kad būtum visada laiminga, dievuliu aš prašau. Sveiki, mėlėjai visi susirinkusiai čia, labai mums džiugu dalyvauti šioje gražioje šventėje, bet norim įteikti jum duvanėlę. Ačiū, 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 Yeah.
senelė, ačiū jau kaip gražiai jūs čia padainavot, jau širdis mūsų neatlaikama, tai pramušė prieš pat galą, jau įsugraudinai į viską. Nu, ačiū, senelė. Tetulytė, žinai, privažiavo pilną trobą svečių, tėva pusės ir iš Mūrinės pusės, tėva pusbrulis iš Mūrinės pusės, sakau, nežinau, tik kol čia važinti, gal kokių konservų nupirkti, kaip sakai. Žinai, ką vasarą būtų, tai kokių subagienės pataisyčiau, o kiaušinienės su cibuliais te parinkčiau, kokių bar... dabar keulė nepjauta, ką žiūrėk, ką čia dabar daryti? Kliackų. Kliackų, sakai? Na? O ką te turite mėgdavai? Ai, sakai, ne, geriau sakai, žinai ką, geriau tu man sakai, ką nemėgdavai, kai išvirsiu, ko nemėgdavai, tai čia ilgai neužsibus, tai guliak, atgal. Nu, jau prieš 90 metų. Dar nebūdavo malūnų niekai, nebuvo iškų miltų susimalyti. Tai senovės maldavo man girno, tokias rankų girnas kokias. Nu ir tokių iš, kaip čia sakyti, sumaldavo žyrinio miltus ir padarysiu trindavo tokius kleckiukus. Ir vakarė nebūdavo tie kleckiukai jau. Nu aš kai tik tai labai jų nemėgdavau. Nu, liepdavo valgyti, o ką darysi ir valgyti, tai aš tuos kiščiukus, nu viršus svirbys, geriu, o jėzau, kukie skanus, kleckiukai, kukie skanus, o jau kai kleckiuks papuol, aš jį greitį sauja į pustavo, o pirmas buvo lėktų, nebuvo lempus, tik žvakė kukė, taigi nemato mama, kad aš pustalu. Rytą atsikeliu, vai, sako, už tai tas kiščiukai labai buvo skanus, dėl to, kad visi kleckai pustalo. Tai va, reikia žvaiščių tais žirminiais kleckais svečius, tai jie ilgai nebus, bu jie labai neskanus. Ale, gerai, tėtulytė, sakai. Genutė! Čia mano tėva pusės, ar iš mūsos pusės. Genutė, ką norėtum čia, ką labiausiai mėgsti, kokį patiekalą? Tortą. Tortą? Žinai, tai gal kol aš tą tortą iškepsiu, tu padainuok. Jau čia su visais žentais matau, suvažiavai čia su marčiuviai, su vaikais, tai jau dainuokit, jau kol tą tortą suinkit. Žinau, aš mėgstu ir kai ką mėgstu, tai kitiems siūlau. Tai atvežėm dovanėlę saldžią ir... Atsveik pasigerit, nu ir vis tiek bulvienės gausi. Nu ačiū, ačiū, širdingai, širdingai. Saldžiai. Ko mama nevalga, supratau. Ai, nemata. Ai, neprigirdžiau, vis tiek netie metai. Я прижадею.
arčiom jau kaip gražiai padainavo, tėtus tu mano, kaip gražiai, širdis džiaugas, negaliu. Tėtulytė, žinai, širdis tai džiaugas, ale sakau dabar, ot laikai atėję, ot laikai, ot laikai. Taigi žiūrėk, vaikai, ne, nieka tu ne užduosi, nika, ne, lip tėvam ant spranda. Žinai, gerai, kad aš tų vaikų neturiu dar, ja, tai pats laik, ja. Žinai, tą pats laiks, aš tą tik tai 70, pradėjau tik 80, dar vis tiek galėsiu dar ištekėti, vis jau. Nu, tai žinai, o anksčiau, tai gerai būdavo užvanui, tik kokį pantį paėmė, butagą, tiek kokį beržinę, a gavai tą tulytę lupt kada. Oi, žinai, jau nu labai daug metų jau mano praėję, bet jau taip jau prisimenu visą amžių. Musiai mirsiu jau ir atsiminti. Nu. Krismetonas buvo lits labai brangus, o už jį daug galima nupirkti būdavo. Nu, aš maža dar buvau, gal kokių 4 metų, nu ir radau namus pinigus. A, tai reik pasimt pažaisti juos. Nu, jį aš vieną tą pinigiuką pasiėmiau, į tokį būdavą ant ravų, kai mes sakydavo ant ravą, tokie tiltai mediniai sudėti į namą įvažiuot, kurie eitiu. Jį aš ant to tilčiuką najau, labai tą smagu, aš įmėčiau, rydinau matyti viską, dirbau. Ir man jis įkrita, kažkur dinga. Tai ką dabar daryti? Tyliu pareinu namu. Mama pasigeda, kur pinigioks. Nežinau. Nu, tai kai sitraukia tokie rikščikė. Manais ražiukais, parplikas kinkas, tai temtelė, vienas iki danę sakiau, antras iki kai tempė, viskas pasakiau, kur tas pinigiuks ant to tilto. Na, tai paskui negali jau susirada jį, bet jau aš atsiminiau jau dabar, aš 90 metų aš dar prisimenu tą skanų atsiritimą. Ir daugiau jau pinigiukų, nei dabar nelabai išmykštų, ką naujomas pinigiukų pasiėmė. Nu, tu pamėsi. Pagauti čia, per nabus nebagaliu, pirmą per plikas grovės, ir dabar taip. Į tą rikščikę į sieną, į kišą, į pasižiūrį, na, tai negalima ką nors daryti, zlastės. O dabar tai ką vaikai, jie mamą tvarka. Saka mamai, tą duok. O pas mūsų jau senovės taip nebūdavo. Vaikai būdavo kitaip auklėdami. Ale, tai aš tėtulytę galvoju, tas pinigiuks, taigi girdi ten mūsų ir priklangauskinės namas, navakauskinės, einant tas kirčiuks. Gal dar sakau, te yra? Ne, tai jau rada. Sakai, rada, gal nerada, aš eičiau paieškuoju. Sakai, ne. Nu, dabar ką tu už tą litą nupirksiu, dabar nieko. Aik, tu mislis sidabrinis buvo. O ten prismetonas, tai jūs kaip buvo. Kokia auskara nusikalčiau? Tikriausiai karmą nusipirktum už. O, dabar tai kas aš? Nieko vėlis. Nu. Vienas nenusipirksiu kepariu. Nu, ką dabar darysi? Jėcytė, a tau neteka gaut lupti. Čia mano pusės eritiva, iš motinas pusės. Negavai lupt, ne? A, ne? Tai laiminga, labai jau gera buvai su sparniukais. Pralindau. Pralindai. Nu, gerai. Tik jau tokį gerą, tai padainuokit. Čia jau irgi su marčiom atvažiavai. Gerai, Jėcytė, kaip smagu, kad su marčiom. Su puodais da kažkio. Su gerom marčiom atvažiavom, vienikė jums priskynėm pačių gražiausių kvietų, o visiems... Ar duot triubikė duot? Ne, gerai kažkas, kad čia pats pasireikau. O čia visiems, kad pasivaišintume ir kad nebūtų tos saldumynai sprangus. Aš žinau, prisimėti dėliškiai kuo vėliona ir bet įgalą... Aš žinau. Ką mes turim tokio labai bendro? Vytautą. Taip. O dabar pasakysiu, kuo jums skiriamės. Nu, mes tokių kelių neturim tokių puodų. Taip.
jėzytė jau, kad marčikas tavo gražiai dainuoja, tai Jėzus man jau širdį sugraudina, jau taip gražiai, taip gražiai. O jau biški liktems, kaip tas laikrodžiai pasisuka, dabar nesusigaudau, nežinau. Tai va, sukasi, suk, tai pirmin, tai atgal, tai pirmin, kad čia tas dabar pasidarė. Ale, tetulytė, aš girdėjau, žinai, kad kažkaip kai mokyklui dirbai pati irgi sukiuoju tą laikrodį, bet nelaiko. Tai buvo toks atsitikimas. Nu, jau labai prieseniai, kokį 40-50 metų galiu buvo. Mokyklui dirbau. Lytoje, kuo paskiau dar tam valytojimui reikėdavo skambėti pamokas iš pamokų. Skambučiu. Nu ir aš ten pasiskambinau, išvykau į miestelį. Parduotuvę biškį, tai čia vaikščiau, vaikščiau. Taigi pirmą tų laikų ant rankas tai neturėdavo. Nu ir pareinu, pasižiūrėjau, 10 minučių pamoką prailginau. Bet visi, visi sėdi pamokose, nieko. Ką man dabar daryti už galvos, jau čia neverkiu. Tokį buvo labai geras mokytas Antanėlis, jau sumėlės Matėlis. Juška. Juška, Juška Antanėlis. Nu ir jisai mane gelbėja. Jis tik tai greitai pašoka ant sienos laikrūdė. 5-10 minučių atsuk atgal. Ir gerai, aš paskambinau, visi išlek šaukdami, ką aš čia pamoką, kodėl tokį ilgą atsibodą visiems sėdėjau. Bet laikrodis tai gerai, jis man išgelbėjo. Tai tetulytė čia ne tik biški priėdus, ale ir asdavai ir tokių palaikančių, ne, priėdimą tokių pesų. Gelbėdavo, iš bėdos. Čia tai buvo didelė bėda mokyklos įmonė. Galėjai iš darbą išvykti. Nu, kaip Genutė, čia managi mamos pusės ir ištyva pusės. Kaip jums dabar tas laikrodis, gerai, nepavėlavot ant autobusą, dabar čia važiuodami į Betygalą, ne, nepavėlavot. Mes visą valandą anksčiau atvažiavome. A, tai aš, duoti triubikę. Ai, nekalbėsiu, sakau, saka tik nešnekik, aš nekalbėsiu, sakau, jeigu paklausiu, ko nemėgsti, kokią patiekalą, saka, nekalbėsiu, sakau, tai kas pasakysi, saka, jinai. Patiekalas nemėgstamiausias būdavo ruginiai klėčkiukai. O čiagi, tetulytė žinių. A, viskas aišku, tai reiškia, laikrodis yra blogai, nes atvažiavot per anksti. Taip, varsti duris čia atvažiavę, pirmin atgal, sakau, išvarstysia visą grįčią. Nu tai tada padainuokit, kai jau per anksti atvažiavot, tai ką dabar darysit? Niekas turbūt nežino, tai iš kur atsirado Kelmė. Nežinom. Kartą žinot pernes kelmas kėlė. Nu, cvok kelmitė ir įgėlė. Vernes ėmė smarkiai rėkti, o surikės greitai bėgti. Nu, kur nusmuko velnio kelmės, ten išdygo miestas Kelmė. O žinokit, čia girdėjai nebuvo radio stoti. Čia tikras Justinas iš Kelmės kalbėjo. Justinai aukščiau pamojuot biškį. Nemato. Labai gerai, aš čia. Tai aš čia tarčiu, kad iš įvartysimą visikės. Ir norėjau pasakyt, va, kad Justinas va, aplankė, bet į galą neįlinį įvykį. Va, tai aš jaučiuos kaip puko radio stotis. Thank you.
dainavo, gražiai dainavo, tai Jėzus, tu mane, nu nežmoniškai tiesiog gražiai, ale žentai, kai, va Jėzus, koks grožis, paklopi tą labai gražiai žentai. Keturytė, žiūrėk, ar negirdėta tau? Tum, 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 tum. Ką? Tum, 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 tum. Nevažiuodavo piršleitai, ne? Ne, tum, tum. Ai, tai jūs čia mandrus, ar ne, čia miestelėnai. Matai, tai sakė, buvo bet įgalui toks Feliksiuks, sakė labai, tai jis buvo padėjus, labai gerai, sakė, šokdavo, buvo tai. Nu, būdavo, būdavo šokiai, čia va toj pačių salį, labai gražiai šokdavo. Bet labai tokia, nu, smagia turėdavom. Šokį kaip čia. Tai pukydavo tą šokį. Polka su ragučiais. Vai, vai, su ragučiais. Ir ta polka su ragučiais šokdavom salį ir mes išlėkdavom laukų apie Vytautą. Ratą apsukdavom laukę, į pareidavom atgal. Nu, vieną žodžiu, vieną rankę pasirebdysi. Nu ir pareidom, tai labai muzikantai džiaugdavo, sakydavo, kaip gerai, kad jūs dar ilgiau biškit apie tą Vytautą šokį. Jie pailsėdavo, dėl to, kad buvo muzikants, harmonika grūdavo, tik toks senelis, jis pavargdavo. Bet jau tas Feliksiuks tai gerai šoka, ne? Nu, tai jau gali, gerai jau kad šoka. Kad jau vaikiukų tiek susilaukit, tai jau gerai šoka. O galioniškai aplink Vytautą nešaukat, ne? Tiek čia tam tu vaikiukų, tik septyni. Tai kadgi, kadgi, nu tai jau nepras šokėjas, ba, sakau, gal pasvališkiai čia mums kokia polka su ragučiais, ne, užtrenksi, tai mes toj privytautą lėkia visi susikabinę raukom, jiems čia visą šaiką, tai prašom. Thank you.
šalna. Kad rudeninė šalna gal ir širdį mums pačiai sušalė. Taigi. Visas dainas gėlytė sukurtas. Visas dainas gėlytė sukurtas. Į jėtytės, į gėlytės. Nu ką, įdavot, niekur dainui viskas. Anksčiau tai kepdavo tą duoną, ir užduoj grįčiai buvo, a būdavo, bet jį galų koks malūns, iš kur tų miltų gaudot, kaip te būdavo? Man malūns, sakiau, rankinės koks malūns, girnas, kas apalės, maldavai, kepdavo tą duoną, nu, tai ką
O tai kurių vietų čia įsipuvo? Pat kiekvieną trupoj. Ai, tu savo. Aš gal dar visi mes lauškiškai iškirtius važiavom. Tai su arkliais, ne? Nu, mažai buvome, tai aš labai senoviškai tau čia pasakysiu. Labai. Bet tu nenusimėm dėl tos duonas kėpimą. Nu. Bet į galą gyvenę. Kaip čia pasakys, čia labai daug girščių jau pasakyti. Bet mes turim bendruomenės namus, žinauk. Ir ten labai skanę duoną ištė. Jau šiais laikais, o jau anais laikais, tai tiek kiekvieną grinčių kepdavo, tai tiek nebūdavo duonas iš kur pės. Nu ką, man čia reklama bendruomenės namams jums praš, už tas pančiakas, kur primesgė. Taip. Aš sakau. Ne, aš teisingai sakau, kad dabar jau kepamas duonas jau senoviškai pradėjo kepti. Bendruomenės namai. Pečių pasistatė, kiek duonas. Nu tai šaunuolį tik paplaukim, kad jie net kepta duoną. Zaliuks nečiotai nurauta, kaip tos duonas norėtų. Ai, nesinarvėkim, geriau padainuokit. Я
aš dar šiandien negėriau, ale taip zaniuks, kai pagruoju, aš iš kart šok duriu, kaip čia dabar yra, susakyk man. Aišku, nežinai, kad tu čia žinu, zanelė, ačiū tavo visai, visai pamilyje, ačiū, kad tu taip gražiai, taip šok nurėjau, jau žadėjau čia tą paskališkį vesnis. Tėtulytė, ale sakyk, kaip čia taip yra, kad senoviai vos neko žinoj gryčių tą samagoną vyrė, o prasigėrusiu nebuvo, kaip čia taip yra? Nu, buvo visokių prasigėrusių, bet daugiausia ūkininkai, nu, vienu žodžiu, ne ūkininkai, bet taip žmonės prisivirdavo tą samagoną, kad būdavo patalkėjai, ateidavo į talką, padėjai ką nors, tu tavo atsimokėsi, taigi ne pinigais dabar čia gali dai į litą numestų, pirmą jau jų sunku buvo, tai būtų brangus bet. Nu, tai va, tai būdavo patalkėjai. Išgerdavo. Ogi prieš prasidėjusi buvo į senovės, buvo. Buvo, ne. Kai norėdavo, kad prasigerdavo, stipriai, prasigerdavo dienos. Bet tu įtėjau, kad tu stebulinį tokių būdavo, ne, biškiniau, taip, stebulinį imdavo. Bet tokių, kad ir alų net namie gamindavo, parduodavo. A čia ta tokia alų, kur dviejų per daug, tai yra dviejų mažai trečios per daug. Žinai, tai tie visi taip jau tokie geresni pagerimai, tai vis tiek visą laiką pridubysas jau būdavo, jau kai kur jau čia mes ten, žinai, dar koks milicininks, policininks pagausa, ką tai jau vis tiek jau pakrumiuka į, žinai, tie į tą gerų kavatą su gitarą mačiau vienas iki jau pridubysi, jau juokės jisai musėjo mokė kokią dainą pridubysi. Jau taip visi, jei vienikė linguoj galvą, jau dainuosite apie dubysą matau. Nu dainuok, paklausysiu. Oh, I'll be back.
jau po šitokios dainos, tai jau mano širdis irgi jau nerimsta ir nesi nežinau, aš čia jau suksiu į kairę, manau, taip jau misliu, taip misliu. Oi, tepulytė, tepulytė, negirdėjai, buvo pas praną atvažiavus, tave trys pagalba. Sako pranas, parsivedė oną, šokius užtaisė, datėjo Antaną su stepike. Tai žinai, šokiai, šokiais, tai taip savo nešoka, vis tiek kažkaip tai padrėkina. Nu ir viskas baigis nukedaužio. Tai ką tu dabar misli, kaip čia galėtų būti, a muždavus anksčiau tai per šokius, kad šoktų į muštus, tai būdavo. Nemoždavus taip jau. Turėdavo už ką. Kalbėlytė, ale tai su kiek štankėtais mažu moždavo? Ne, ne, ne. Nu, daugiausia vyrai, jeigu daug čia žina, puspunkį iškerdavo ant keturių. Tai ką jau ten labai smarkiai prisikars. Nu, ir paskui susipykdavo dėl ko? Dėl panų. Jeigu jau viens nori tą paną vesti, bet tankiau. Jau tam pavyzdys, kam tu, nu tai išeina pasišnegėti. O jau snukį, snukį, o ne. Nu tai paskui, snukį, apskulysės nebūdavo, tai ką. Na ir dabar vyrai likusiai, jis ir markėdavo juos, slaidydavo visas tas muštynės. Ką būdavo rinkus? Nu man atminimai. Nu, nu. Aš tai detulytė, žinai, biškį jau jaunesnė užtamsta, tai aš kaidavau šlokius, tai čia riogala labai sumažiuodavo, tai visus digrikę štankietus išlopą besimuždami, tai jau paskui jinai nebetvėrė tos tvoros. Tavo laikais, jau tavo laikais aš nebūtų. Ko daitis toks, ko važinai, milicijų. Bet aš tai tau šneku prieš 70 metų. Nu, nu, tai žinai, aš nemačiau dar, akutės neatsitrižusios buvo. Gyvenime. Tai, mama, jadzyte, o kaip pas jūsų dalinoj, į vėl tu prapuoliai. Tai čia, jinai, tai ten, tai su kasu, tai be kasu, jadzyte, dalinoj, amušas vyrai. Jūs būdavo, dabar jau nebe. O ne, atseit jūs pasenot, į vyrai jau jūsų nebesimokai. Ai, kitokas gražias dar, visas tokias skaiščiai raudonas. Čia nesimuštot, nesimuštot, jadzyte, dainuot reikia. Yeah.
Света, свердался вильтес не прораст, ир майронис раши, вильтес никогда не нустул. Генуте и шакю матау катамста, ирги тайм галвое. Ну, его тайм галвое, тайм пушпертик, дайна. Thank you.
visi čia susirinkę už tokias gražias dainas. Kai aš numirsiu ir būsiu kapuos, man žemės poetai dainų nedainuos. Tik angelas sargas pro šalį praskris, čia ilsis Janytės akys. Tai ačiū, ačiū, kad autorystės čia man nėra jokios, bet toks mūsų mokytas Juška, kur minėjo tetulytė, yra pasakęs tokius žodžius, kad geras mokytojas moko ir po mirties. Tai dabar jūs čia taip skaniai juokitės, tai mano mama irgi girdėja. Nes tą, ką aš padeklamavau, tai deklamuodavo jinai. Tai labai smagu, kad mamytė moka ir po mirties. Ir labai jums visiems ačiū. Bet aš išskirtinai norėčiau pagerbti Justiną. Jūs niekas nematot, kaip jisai gruoja su triuba. Justina vieną posmelį, pagruokit su triuba. Tai aš manau, kad vyrai padainuos, ar ne? Nu, nežinau, tai ne, jeigu dainuos. Ne, tai nesigirdės triubas. A, nu, tai pakaitau, tai jau jūs geriau čia. Mano namas vijokliais apaugęs, nes nespėjo už jo nudažyt. Iš toli neblogai jis atrodo, o ar čia nėra ko jums ten lysti. Išėjau aš rasotais takeliais, nes nebuvo žolės kam nupjaut. Būtų karvė atolą nuėdus, bet nežinau, kur tą margę sugaut. Aš norėjau nuskintau leliją, tą marčiausią leliją iš visų. Bet seniai mano kūdra užėdė, nebėra ten nekvarkiančių varlių. Skijau rožę raudoną purpurinę ir norėjau įteikti dovanų. Pasirodo ne savo darželį, aš sėdėjau 15 parų. Aš norėjau surasti moteriškę, kur skrajotų viršum debesų, bet jį turi kalbėti labai garsiai, jau 3 metai neplaunu ausų. Bet jį turi kalbėti labai garsiai, jau 3 metai neplaunu ausų. Yeah.
Jau vis tiek gražiai, jau čia jau nieko nepasakysi.
Tetulytė, mes čia apie meilę, apie meilę. Tad aš galvoju, tai vis tiek jau kiek nu meilė, nu, tai vis tiek nurūtų darželė prasidėdavo, vis tiek jau tiek kokių pinavijų kas nors pasėdavo, ko nors, kokių ten, reikia būdavo tam darželė, kai jau buvo, nu jauna labai dar, prieš 90 metų. Turi prisimint, kas buvo prieš 90 metų. Sunku pasakyti. Nu, tai tai vis tiek, tai rūtelių, tai kokių nons turėdavo, tai kaip tekėdavo, tai aš irgi dar mis jau, kai įstosiu 8-10, tai tekėsiu, dar galėsiu jau vis tiek tą vainiką užsidėti. Jo, būdavo vainikus, kai ten, nu, mažiukus tokius nupindavo. O aš tai turėčiau didelę. Nu, su dideliu aišku. Nu, tekėčiau, tai vis tiek jau, kad visi matytų. Mažiuką nupindavo. Nu, rūtų labai išnaimėjau. Ai, rūtų. Tai aš, pavyzdžiui, tekėčiau kokią vasarą, tai kam užnėtų dilginių, peškipinį nesimatytų, dar žaliuoja, ne? Tai ta. Žinai, tėtė, man tai labai gražus tie darželiai, kai dabar reklama pasibaigė, tai sakyk, bendruomenį jau ką prisodinus tų darželių, kad jau žemčiūgai nieko nepasako. Nu, dabar jau matai, jau kits laiksų, pirma tai kas? Nu, prieš 90 metų, man atrodo. Nebuvo, sakai, bendruomenė? Nebus, mes sudydavo, tai jau ne aš man. Rūta pagrindiniai, žemčiūgai. Aš turtas te kokias man, dakutų vaizdikėlių tokių, tik smulkus tie mažiukai, jie tabakai dabar vaizdikai, kai taigi, sakydavo, kad buvo visi darželiai aptverti tvorų, sako, ledėja račienė, pradėjo dėkti apylinkės pirmininkė, liepė visas tvoras išversti, pedikės pasiekti, kai jau negaliu prie namą. Žalumynai pagal namus. Taip, nėra reikalas. Tai ką žinoma, tai jau pat, žiūrit, reikia užsitvėrus. Neplomu nebus pakeisti. Žinai, nu, nauji laikai. Jinai moderniška, nesilietnų mados. Žinai, ką tu bus prieš 90 metų, tai yra. Tai žinai, mes čia tų dainų turim apie darželius, nori paklausyti. Gal pati padėsi dainuoti? Kaip jie gražu. Mano baba labai mėgdavo klausytis Grincevičiūtę dainuodavo. A, patikdavo nuo tada. Nu, tai klausyti, atlikti. Aina, aš čia padainuosime. Į Pasvalysi, Kelmę, Įvipą, į Radviliškis, į Panevežys, į Veliuoną, į Jurbarksį, į Betikalą, į Raseinį, į visi, visi kitai. Oh.
saulė nušvis danguje ir žodžiu be sniegų ir visokių negandų. Taigi jau kaip gražiai, tai dabar jau čia reikėtų jau kaip ir pabaigti.